Sybet! Sybet lažybos! Lošimo automatai! Ruletė! Neatsakingas lošimas gali sukelti priklausomybę. Na, dauguma komandų Eurolygoje šiandien dienai vis tik tai grasina mums ir savo priekinę stipresnę liniją. Na, iš ties atsiremėm ir į finansinį stygių. Tikrai sunku motyvuoti kartais krepšininkus, kurie išeina į aikštelę, jau žinodami, kad faktinai bus sumėsioti. Na, bet važiuojam dabar į Belgradą, vis tik tai viltis mus padaro ir gyvais, ir gal vis tik pridėčiau turtingais, bent jau dvasiškai. Ačiū, treneriu. Prašau. Tai sveikas, Karli. Sveikas, Kazi. Ar aš panašus į Gintarą? Tu esi klonas Gintaro. Aš nežinau, ar Gintaras būtų patenkintas, kad tavo plaukai jį bando pavaizduoti, nes jo plaukai nėra tokios blogos sportinės formos. Tu kada paskutinį kartą matėjai krapiką? Aš jį mačiau tada Žalgirio arenoje, fantastiškai pasitempusi. Nu taip, taip, bet jisai pas jį yra tokia pati situacija, tik jisai va taip padaro. Jis taip išsklaido. Taip. Nu, sveikas, Skirmantai Malinauskai. Labas, sveiki. Aš esu Skirmantas Malinauskai. Gerai, nedarom šitą, nes jau binner dandat, bet taip jūs mano miegame. Esate, okay. Sveiki, tikia. Tai mes esam pas Kazimierą Labanauską miegamajame, todėl kad jo mylimoji dabar yra su savo giminė atvykusia iš kito Vilniaus rajono ir jie leidžia laiką, Kazį nugrūdo į miegamą. Tai sveiki visi krepšinio įstruoliai, basketinius fantasy žaidimo, kurį pristato Sybet apžvalga, kas savaitinis Karolio Tiškevičiaus ir Kazimiero Labanausko susiejimas Zoom'e, kaip tik dabar vyksta. Ir primenu, kad mes čia kiekvieną savaitę susirinkam su Kaziu pasidomėt, kaip sekasi mūsų fantasy komandoms Eurolygos basketinius fantasy žaidime. Kazimieras Labanauskas, rimtas krepšinio žmogus, valdo komandą pavadinimu Kazimiero Pagrabas. Mano komanda yra Tiškevičiaus Berazumiai, na ir turėjom labai įdomų 13 Eurolygos turą praėjusią savaitę. Netrukus pristatysim gal kiek kas taškų surinko, bet primenam, kad mūsų kovoje su Kaziu, kuri vyksta kiekvieną savaitę, priklausome nuo to, kiek Eurolygos rungtynių tą savaitę yra, tai tiek tų mūsų kovų ir įvyksta. Praėjusią savaitę buvo vienas mačas, tai viena kova, kur dalinomės du taškus. Tai prieš praėjusią savaitę rezultatas dar buvo 9-3 Kazio naudai, deja, bet situacija tokia, pralaimiu stipriai šitą žaidimą. Na, o po šios savaitės situacija jau kitokia. Ar patysite, kolega, man atrodo, kad buvo 11-3 rezultatas, bet man net gal 9-3 įrašas. Gerai, nesvarbu. Gerai, mums pratysite okay. Įrašas. Gerai, buvo 11-3, iš tikrųjų buvo 11-3. Tu čia tai bandėjai naglai nusukti, ta prasme? Eik, tu ne, čia kaip grinai, tu prasme, tiesiai prieš akis vagė kažkas ir tiesiog tu net neužfiksuoji, tipo, neis, negali būti, tikrai susimokės. Jūs darybos. Gal ir bandžiau, biškai, visą tai iš tikrųjų. Okay, tai praėjusią savaitę iš tikrųjų vyko vėl taškų dalybos, na ir primenam, kad vieną tašką duodam arba Kazijui, arba man, jei priklausome nuo to, kurio komanda surenka apskritai daugiau taškų, tai žiauriai daug taškų surinkau praeitą savaitę, buvau labai patenkintas, atsidarau po penktadienio rungtynių paskutiniųjų mūsų fantasy žaidimą, žiūriu, o, blemba, 191 taškas, 915 vieta, nu, galvoju, pagaliau aš skinsiu tam pasipūteliui viskas tarkoja, nu, galvoju, na, įsipažiūrėsiu, kiek jisai ten surinko, suvedu Pagrabas į paiešką, parašyta 206 taškai. Jo, tai čia vienas taškas Kazimierui Labanauskui už tai, kad jo komanda ir vėl surinko daugiau taškų. Nu, bet keitimai už tai buvo sėkmingesni jau man, pagaliau aš gaunu tašką. Labai ilgai jo laukiau. Kazys mano komandoje pakeitė Nando De Colo, išėmė Nando De Colo ir įleido Mantą Kalnietį. Kalnietis surinko 10, De Colo surinko 5. 15 su truputėliu, tai čia jo keitimas nepasiteisino 5,5 taško. O aš jo komandoje pakeičiau Mario Jezoniją, įleidau Geršoną Jebuselę, kuris surinko dvigubai daugiau praktiškai nei Mario Jezonija.
18,7 prieš 9,9 ir šiuo atveju mano keitimas buvo gerokai sėkmingesnis Kazio komandoje nei Kazio keitimas mano komandoje ir čia gaunu pagaliau tašką. Tai labai gali būti, kad rezultatas dabar yra 12-4. Fantastika. Jo, nežinau, aš tai noriu, kad tu taip neheitintum to mano keitimo, tai man tas tikrai būtų surinkęs daugiau taškų negu dekola, jeigu ne greitos pražangos ir tas pasadinimas greitas, aš tai labai tikėjau ir vėliau surinko tas taškelius gražiai, bet nu, gaila, tai jabuselė, pone jabuselė labai jau solidžiai sulošė. Tai... Klausyk, jeigu labai tikėjai kalniečių, tai gal nusipirkai jį šią savaitę? Jis ir prieš Lietkabelį ten gražiai nulį surinko. Geras ženklas prieš Eurolygą. Ne, matai, aš gal būtent tuo duotuoju momentu labiau jo tikėjau ir šiuo duotuoju momentu gal mažiau jo tikėjau. Klausyk, Zoranas Dragičius dar buvo vienas tų žmonių, kur tu labai tikėjai. O, taip pradeda, ne? 5 minutės prieš Baskoniją 0. Ar nustebino patį? Gal taip paklausiu. Kadangi aš žmonėm kaip ir siūliau jį pirkti, kaip žmogui, kuris bus ultra motivuotas, užbaiginės atakas, fantastiškai tritaškiai sunkus, metimai po pražangos, iš pokrepšio, tikėjausi kokius 16 nuodingumo valų ir tada tiesiog jau nebuvo antroje žaidimo pusėje, tai aš iš karto jau džiugau ir mačiau komentaruose, kad ką čia vaflį tu spjaudaisi. Bet toks jau tas gražus mūsų žaidimas, kad tas žmogus tiesiog nelošė. Tai nu, žiūrėsim, kaip šią savaitę pasiseks. Tai tu buvo kaip tas finansų analitikas, kuris per krizę ragina visus pirkti nekilnojamą turtą, kur kainos aš dabar, ne, prieš krizę. Aš dabar bitcoiną nusipirkau ir šit žemien, gražu, tada parduodu ir įvirš. Labai gerai. Nu tai siūlysi, ar turi paruošęs šiandien, dar prieš parodant komandas mūsų, tavęs klausia, ar turi paruošęs šiandien kokių netikėtų pasiūlymų žmonėm? Gal siūlysi įsigyti kokį Robą Grėjų, gal... Aš turiu ir dabar padarom. Žiūrėk, pasakyk, okay, prieš pradant analizuoti komandas, pasakyk vieną tokį netikėtą pasiūlymą žmonėm. Tai nebūtinai turi būti tavo must buy, tai yra būtinas pirkti žaidėją šią savaitę, bet vat ką tu siūlytum? Vieną, netikėtų. Aš net pasirašiau, kad neturiu must buy. Man yra must watch tokie žaidėjai, kur nu, atkreipkit dėmesį, nes nieks jų nutikėtina, kad mažai žaidėjų jos pirks. Ypatingai kalbant apie tuos, kurie kaip aš savo komandos vertę pakėlė iki neblogų aukštumų. Bet tie, kurie yra skurdesni, tokie kaip pats, galėtų atkreipti dėmesį į wait for it Beną Ventilį. Tiksliau, Beną Ventilą. Jo kaina yra 670 tūkstančių ir aš nežiūrėjau tiesą pasakius praeitos savaitės Armanio varžybų. Aš atsiprašau, Benas Bentilas čia tas pats, kur praeitais metais panatnaikose, kai žaidė, tai jisai mindavo dvirtį prie suomo. Taip, jis tik apšilinėdavo. Bet jisai jam atveždavo... Jam apšilės. Jam atveždavo dvirtį ir jis jį mindavo visas rungtynės. Čia tas pats. Taip. Bet tu paklausyk jo statistiką. Jis žaidė vos 9 minutės. Akivaizdu, kad komandoje reikia, nes jis buvo pirktas iš reikmės, nes Dino Mitoglu gavo ganėtinai sunkiai kojos pėdos traumą. Prieš Alba jis žaidė 9 minutės, tai tik tais kiek daugiau nei Zoranas Dragičius. Per tas minutės spėjo mesti 8 taškus, atkovoti 6 kamuolius ir surinkti 11 F. Tada Italijos lygoje 10.7 atkovoti kamuoliai, tai man atrodo, kad Mesina neduoda jam tiek apšiltant dviračio, kiek aikšteliai tiesiog jam duoda apšilti ir tada išima, bet jis per tą apšilimą išmeta visus metimus, pasiema visus ribanus ir tiesiog kaip gal užima tokį kaip forwardo Lekavičiaus rolę, kur išeina, atsidrasko ir eina sėda. Toliau, tai aš kažkaip galvoju, kad vykdamas į Albą, į Berlyną, ar jie versus Alba, gal jie net ir žaidžia namie. Tai dar viena proga, galimai... Jie žaidžia išvykoj prieš Monaką dabar. Ai, atsiprašau, čia prieš Albą jie praeitą savaitę. Taip, tai
Nu, gerai, Monakas irgi nėra dabar, bent jau šiuo duotuoju momentu, kažkokie labai stulbinantys rezultatus rodinti komandą ir kiek žiūrėjau, tai kaip tik ir prieš priekinės linijos žaidėjus jie nėra tokie labai patarus. Tai va, tai toks out of the box, čia aišku, turbūt nekalbam apie 25 balų pasirodymą, bet aš manau 12 balų, mano būtų aš toks. Aš labai noriu apie tai pasikalbėti kitą savaitę, nes Bentilas žais prieš šokliausią centrą Eurolygoje Donta Hallą. Jo, gerai. Labai noriu, aš labai laukiu to. Bet man tiesą sakant, man stovi vis tiek akise, kai Žalgiris žaidžia su Panata Atėnuose ir kauniečiai pereina į varžovą aikštelės pusę, vyksta puolimas, žodžiu, ir fone operatorius vis tiek sugeba paimti dviratį, minantį visą laiką Beną Bentilą. Žalgiris laimi tada, Žalgiris laiminė, ten labai gerai krenta tritaškį, Grigonis, Vokupas mėto, ir jis absoliučiai išsišėpęs iki ausų, viskas jam yra labai gerai, svarbiausia, mina dviratuką. Man jis labai labai patinka. Ir aš už jį tikrai sirgsiu, kad jis apšoktų, nu, neapšokama. Tai gerai, gerai. Tai aš irgi prieš tau parodant savo komandą, kaip jie sekėsi praeitą savaitę, nes turbūt visiems įdomu, kaip tu surinkai 206 taškus, užėmėjai, manau, kad trečią vietą lygoj. Tai aš savo dar pasakysiu tokią vat, vieną iš mini rekomendacijų, tiesąkant, aš šią savaitę irgi šito žmogaus nepirkau, bet jeigu jūs esat biednesni netgi ir už mane, mano komandos biudžetas 12 milijonų, tai aš jums rekomenduoju, čia bečiau skurdžiam, čia jau realiai rekomenduoju. Varčia vargšam. Šitas yra valkatom. Vargšeliai pakelkit rankas. Čia jau kieno biudžetai yra, nu, sakykim, pusę milijono ir mažiau. Tai jau jeigu jums reikia žaidėjo, iš tikrųjų atkreipčiau dėmesį į, ir dabar tu nesijok, Danilo Andjušič. Danilo Andjušičiaus kaina yra 92 tūkstančiai šiuo metu, tai žiūrėk, kai mes kainojam žaidėjus su tavim prieš vasarą, ne, tai, na, prieš sezoną, tai 100 tūkstančių mes įvertindavom žmonės, kurie turėtų žaisti nacionaliniai krepšinio lygoje Lietuvoje, tai tiek mes įkainodavom. Tai Andjušičius dabar kainuoja 92 tūkstančius, priežastis paprasta. Jo paskutiniųjų 5 rungtynių vidurkis yra 0,2 balo. Ko žvengi? Okay, nesvarbu. Jo, ir per pastarąsias trejas rungtynes, per trejas pastarąsias jis kartu sudėjus surinko minus 13 balų. Gerai, užkils jo kainą. Žiūrėk, ir tikrai... Ir ta komanda, kuri jau ir taip vargšė, dar pasikels turbūt biudžetą. Wow. Wow, geras klausimas, tikrai. Ne, žiūrėk. Ir aš jį siūlau tikrai ne dėl kainos kėlimo, bet jeigu jūs norit vat, parizikuot su Andjušičium, aš į jį dėmesį atkreipčiau, nes Monako komandoje įsitraumavo gynėjai. Nėra Westermano, nėra Maiko Džeimso, jų tikrai nebus artimiausiose rungtynėse su Milanu. Ir Andjušičius žais kokias 25-30 minučių su pariais linės, tiesiog nėra kam lošt, plus ir dėl Dveino Beikono yra neaišku, jis irgi pusiau traumuotas, plus dar girdėjau, kad su Mitrovičium pykstasi, ten gali būti, kad Dveino Beikono, jo, ten ir klausimas gali pakipti apskritai komandoje, tai... Ten kas ten su Mitrovičium nesipyksta dabar? Nu, kažką tai, jo, tai esmė, kad Danilo Andjušičius gaus minučių ir kodėlgi ne dabar jam sužaisti... Rungtynės, tai 92 tūkstančių vertės žaidėjas gali atnešti tokią 15 balų. Tai manęs visai nenustebintų žiūrinti dabartinį Monaką. Va, jo, kiek mes buvom jį vertinę prieš sezoną, tu atsiminsi gal ir pasižymėsiasi, bet jis tikrai buvo sezono pradžioje pasikėlęs iki labai, ten tikrai buvo virš milijono kažkada, nes sezono pradžioje tikrai davė vaizdų. 800 tūkstančių buvom įvertinę, jisai pernai Burgos komandoje Eurocup'e rinko po 18 balų, tai kaip ir viskas logiška. Žinai. Jo, ir į sezoną pradžioje tikrai kilo virš milijono, tai neblogas nusiridenimas. Taip, Andjušičius dabar yra visiškai nusiridenęs, nors šiaip sezono metu tai jis turėjo tokių grajų, kur va, pradėjo sezoną su 19, 12, paskui irgi buvo 12, 9, 15, 13, nuo paskutiniai ne. Tai nesuvokiama. Minus 3, minus 7, minus 4, 2, nu siaubas kažkoks. Visokis. Nu ką, važiuojam prie mano komandos tada, ne? Jo, važiuojam, paskui bus daugiau patarimų, daugiau išvalgų.
Ir prieš tau pradedam pasakoti apie tavo komandą, atėjo laikas pasakyti visiems mūsų žaidėjams, kad jau pasikeitė ir kainų skaičiavimas. Ir jeigu iki šiol mes visą laiką vertindavom žaidėjų kainos kilimą ir kritimą pagal jo trejų paskutinių rungtynių naudingumo balų vidurkį, tai dabar vertinam jau pagal 5 paskutinių rungtynių naudingumo balų vidurkį ir daug kas turbūt pamatė savo komandose keistus kainų pakilimus arba nuosmukius arba per mažus pakilimus, ko jūs tikėjotės arba nuosmukius. Tai viskas dėl to, jog nepranešus visiškai slaptai, absoliučiai inkognito mūsų kolegos iš Belgijos pakeitė taškų skaičiavimą ir dabar jau yra 5 rungtynių vidurkio skaičiavimas ir tai bus iki sezono pabaigos. Tai jau yra fiksas. Tai bus gerai. Nu ką, žiūrim į tavo komandą. Žiūrim. Tai mano komanda surinko 206,1 taško ir aš nebuvau trečias, aš buvau net 452. Tai tik parodo, kiek komandų pataikė dar labiau. Ir vėl grįžtų prie to, kas buvo na savaitę, tai yra kapitonas simbolis, jis yra neapsakomai svarbus. Aš jį sugebu iš visur aplinkui, galėjau šaudyti ir būtų buvo geriau, apart šito korpso, bet... Kodėl tu jį pirkai? Sekundėlė, tai bet aš... Labai tikėjau Šeivanu Šildsu, po jo labai sėkmingų varžybų, ten Armanis įsitraumavęs, jie važiuoja į Berlyną, atrodo, kad kals vokiečiam į... Į klyną? Tai pagal tai, ką pasakėjai, tik klynas. Taip, be abejo. Nu, aš galvoju nesakyt, bet yra žmonių, kurie užbaigia sakinius iš tave paskiniuose. Tai va, bet aš nepataikau į linį sykį. Tai mano pakeitimai šią savaitę bus būtent susiję su tuo. Ir apie tai netrukus, stay tuned. Kodėl aš turėjau Howardą, nes nu, mano keitimuose, kuriuos mes nufilmavom, nebuvo jo, bet aš pasilikau toko, jisai buvo kaip ir ant klaustuko, bet nu, nebuvo ten kažkokių signalų, kad jis sulūžo, iškrito, labai tiesiog nelošė rinktiniai, tai žinai, ten gali būti bet kas, gal biškai pasitempęs raumenį, gal šiaip nelabai gerai jaučiasi, tai aš galvojau, kad jisai išbėgs. Ir nežinau, kaip suprantu, jisai ir turėjo galimybę išbėgti, jeigu ten būtų kažkoks rimtesnis važovas, bet Pavo buvo ganėtinai lengvai sutraiškytas, tai iki varžybam prasidedant, aš jums leidus padariau keitimą, dar vieną tokį nesankcionuotą, galima sakyti, ir patikėjau Howardu, kuris žaidė apibirėjusioje SVL komandoje, savaitę prieš pataikęs fantastišką tą metimą, apie kurį daugiau kalbėta. Nu, jis dabar... savaitę prieš jis buvo Eurolygos savaitę žaidėjęs MVP. Taip, tai jis dabar savaitės, okei, norėjau per griežtai šiek tiek pasakyti, tai dabar sugalvojasi kažką kitą žodį. Jisai yra savaitės vienas iš prastesnių žaidėjų. Vat tiesiog taip, bet... Tu, manau, turi galvoja keletą variantų, ką aš norėjau pasakyti. Sanitarinis, kaip sako mano kolega Dima Koblinėts. Nu, tas tai sanitarinis kūva. Avariniai kūva susirinko vis. Tai va, tai šitas buvo didžiausias fruktas mano komandoje. Nu, ir nežinau, pažiūrėjus į gynėjų grandį, tai tokių skaičių galima tikėtis, aišku, ne kiekvieną savaitę, tai čia tikrai nereikia būti iškritusiam iš medžio, bet ir Džeimsas pagaliau sužaidė ir aš džiaugiuosi, kad aš jį išlaikiau vasą, nu, žodžiu, visi daugiau mažiau ten, kur turėtų būti. Na ir Fordai, jie bus labai geras pasirodymas, nu, bet aišku, šitas žmogus, kuris nu, nepanašus į save realybėj, šitos nuotraukos 35 balai ir aš gaunu 206 taškus. Tai aš manau, nežiūrėjau turo lyderių reitingo, bet manau, jeigu būčiau bent šiek tiek geriau pataikę su kapitonu, galėjau gal ir šimtuką prasimušt, kas būtų labai fainai. Jo, Kaziukai, aš tau labai tik trumpai, kaip sakė kažkada vienos laidos viešinė, aš buvau į studiją radijos stotį tau, vedžiau tokią laidą, buvau pasikvietęs tokią Vitą Žilytę, jinai tuo metu vadovavo Romuvos kino teatrui ir Vytautą Šustauską.
Ir Šustauskas aiškino, kad Romuvoj renkasi vieni, kaip jis sakė, renkas ten vieni, biderai ten kažką. Tai ir man reikėjo stebėti, kaip Žilytės veidas raudonuoja ir kaip nepatenkinta. Ir jis sakė, na, aš tikrai norėčiau ponui Vytautui Šustauskui paakomponuoti. Jo, tai jinai vietoj oponuoti sakė paakomponuoti, tai aš tau norėčiau paakomponuoti ir pasakyti, kad 13 Eurolygos turė daugiausiai taškų surinkusi komanda, tu nepatikėsi, surinko 283, tai čia yra kosmosėlis ir tiek surinko komanda pavadinimu nesusimarmaliavę, tai ta žmogus pasirinko kapitonų Miro, jis Miro atnešė Pidisą jam, Vezenkova turėjo 40, Klaiburnas 23, čia Lučičius 23, nu žodžiu, mes tą komandą dabar gal bum žmonėm į ekraną įmetėm, jie jau tą komandą patys ir mato, o šiaip žiūrim, Kazi, kokius keitimus padarė. Jo, nu tas šaunuolis tas žmogus. Ok, mano pakeitimai yra tokie, aš visgi paleidžiu sanitarą, ir į komandą savo ilgalaikių kapitonų vėl po šiokios tokios pertraukėlės, kai aš jį pardavau, kai jis buvo 2,6 milijonų vertės žaidėjas, jį perperko atgal 2,4 milijonų, už 2,4 milijonus ir apie tai išneikėjom prieš tai prieš pradant įrašą. 15,5 milijonų yra komandos vertė, aš nežinau, ar dar jį gali ten ženkliai paaugti. Tai kad gali kažkiek paaugti, bet nežinau, ar to man reikia. Daugiau mažiau visus žaidėjus aš turiu, aš galiu tarp jų laviruoti, jeigu traumas ir kažką minimaliai pakeis, bet dabar reikia tiesiog stabilumo, o kas yra stabiliausias Eurolygos žaidėjas, tai yra Nikola Mirotičius. Jis priima Madrido Realą, jie yra pabirėję, jo tvirtos rankos vėl reikės, jisai ją tikrai duos, ar jisai prames, ar jisai, kad ir ką jis darys blogai, vis tiek trečiam ketvirtam kelinyje surinks savo 15, 20 ar daugiau naudingumo balų, tai baigsiu aš prašaudyti pro šalį, jis bus mano kapitonas artimiausius 3 turus, aš tai jau dabar oficialiai sakau. Tai yra šita saitė ir dvigubą saitė po to, nepriklausomai nuo kas atsitiks. Aš gal tik dėl Miro ir Realo, Realas nėra labai pabirėjęs, ten jau tie, kurie nežaidė nuo sezono pradžios praktiškai. Ne, Barsą pabirėjęs. Barsą pabirėjęs. Okay, aha. Jo, jis aišku turės sunkius. Jo, tęsim. Jo. Ir taip, tai antras keitimas tai labai natūralu, tai čia aišku dar turbūt vienas kartas, kai galim visiems pagarsinti, ką jau Karlis sakė, Michael James'o tikrai nebus šiam turė, tai aš jo būčiau patenkintas ir jį pasilikčiau, atrodo, kad kažkas ten suklikino jam prieš Fenerį ir gal jisai parodys stabilesnius rezultatus ilgesniam laikotarpį, bet kadangi jo nebus, imu Pierre Henry. Stabilus per pastarosius keletą turų, nereikia jam daug metimų, kad turėtų gerą statistiką, važiuoja į Sankt Peterburgą, ten reikės tokių, nežinau, raumenų, jo gynybinį sugebėjimą prieš Jordaną Lloydą ir kažką jis ten vis tiek padarys, ar atkovos, ar asistuos, ar perims, nu toks žaidėjas, kuris daro tą pusė keturgubo dublio Eurolygoje, žodžiu, kur po 5 kategorijose surenka, tai tikrai atrodo, kad grįžta į praeitų metų formą dar vienas žaidėjas. Tai va, du keitimai tokie, kolega, drumroll please, ką tu man padarysi išdaigą šią savaitę? Tavo komanda dabar mato žiūrovai ir joje nelabai prie ko prisikabinsi, kai susikomplektavai jau dabar tokį biudžetą, 15,5 milijono, realiai nėra kažkokių labai aiškių spragų, kur galėtum durti pirštų ir sakyti, va, čia šitą keičiu ir pakeisiu kažkuo geresniu, nes realiai visi topiniai žaidėjai ir visi labai brangus. Vis tik tai aš bandysiu pasikliauti tuo, aš galvoju, kad jeigu kažką silpnesnio galim pas tave užčiuopti ir kažką bandyti geresnio įnešti, tai gal Geršonas Jebusėlė dėl to, jog jam reikės žaisti prieš Barceloną. Aš pasižiūrėjau Geršono Jebusėlė statistiką praėjusį sezoną, jisai prieš Barceloną, dar būdamas Asvelio žaidėjų, žaidė 2 kartus, ir nors tą sezoną, tai yra praeitais metais ir dalį šių, jis rinko po 15 balų vidutiniškai, bet prieš Barsą jisai žaidė prastai, 3 ir 6 balai. Toks įspūdis, kad
komandinė Šaro gynyba žino, kaip Jebusėlę priversti mesti sunkius metimus. Ten vienose iš tų rungtynių jis įpataikė vos vieną dvitaškį iš septynių, tai ne Jebusėlė skaičiai, akivaizdu, kad ne savo metimus mėtė. Ir kažkaip aš tikiu, kad Geršonas, kuris šiaip brangus žaidėjas, renka daug balų vidutiniškai ir praeitą turą surinko 19, bet prieš Barsą ir vėl užstriks. Tuo labiau, kad Barsą geležinę gynybą demonstruoja Eurolygui. Ok, yra statistiškai ir šiek tiek geriau besiginančių, bet na, tarp topinių lyderių. Nors ne, sorry, nėra. Barsą geriausiai ginasi Eurolygui. Tai 70 taškų vidurkis. Tai aš Jebusėlę iš tavo komandos išimu dėl šitos priežasties, dėl to, kad Šaras žino, kaip jį sustabdyti ir į tavo komandą keliu kitą brangų krepšininką, tavo Prabos Vladą Lučičių. Viena priežasčių yra ta, jog Darūnas Hilliardas panašu, jog praleis ir dar vienerės rungtynės. Šią akimirką tokia informacija, tai kai mes antradienį įrašinėjom, atrodo, kad Hilliardo nebus. Vėlgi, Hilliardas paskutiniu metu metė daug metimų, Vladas turės dalį jo metimų pasiimti. Na ir dar ne viskas. Gali būti, kad Bayerno komandoje ir Radoševičius, ir Zipseris, aišku, tai netokie svarbu žmonės, bet Zipseris tarsi Lučičiaus pozicijos žmogus, tai dar daugiau minučių Vladui. Nu ir gaunasi, kad aš tikiu, jog Lučičius gali atnešti daugiau nei Jebusėlė. Aš iš tikrųjų čia prieš praeitą turą galvojau, kad tu turi, nu tiesiog nežiūrėjau į tavo komandą, dar paklausiu, ar turi Melį. Tu atsakai taip ir galvojau, tikrai turi dar Lučičių nuo ten kažkokių laikų, kai tu jį turėjai. Ir dėl to aš pasiėmiau Howardą į savo komandą. Jo. Tai labai gailiuosi ir aš labai džiaugiuosi tų keitimų. Ačiū tau. Pats būčiau keitęs Jebusėlę, jau Randolfas žaidė ACB, Tompkinsas, nu jau nebesikartojom, kažkada sakėm, forwardų realo grandis dabar atrodo, nežinau, kosmiškai. Tai ten Jebusėlė, jeigu dar, va, kaip tu sakai, mes kažkokius sunkius metimus, jeigu atras Barsą žmonių gynybai, kurie gali prieš stovėti, o jų ten yra tikrai, tai gali tiesiog Anthony Randolphas, kuris gynybą prieš Miro gali irgi stovėti labai gerai savo ilgom rankom, tiesiog atimtas minutas. Tai labai džiaugiuosi, fantastika, mano komanda dabar, jeigu kas nors pasakytų iki sezono galo, negali nei vieno keitimo apart traumų daryti, in. Visiškai in. Ok, gerai. Važiuojam prie mano komandos, gana džiaugtis tavai. Gerai, aš labai stipriai neįsiplėsiu. Čia mano praėjusios savaitės komanda, 13 Eurolygos turas, šiaip nebuvo blogas rezultatas, 190 beveik 2 taškai. Bet net ir to neužteko Kaziui nugalėti. Pataikiau su kapitonu, tie, kas žiūrėjo praeitą mūsų laidą, pamenu, jog gyvą meterį padariau Klaiburną kapitonu, sakydamas, jog tai bus mano pagrindinė žvaigždė ir beveik tokiu jis ir buvo su Vasa Mitičiumi, ko ne identišką taškų skaičių surinko. Gaila, jog neturėjau Nando De Colo, o turėjau Mantą Kalnietį, bet tiesą sakant, net ir su Mantu Kalniečiu būčiau nuo tavęs, su De Colo, būčiau nuo tavęs atsilikęs apie 10 taškų. Tai galvojau, ar čia tik jau nėra tas atvejis, kur maždaug su keitimu man sugadinai kito taško likimą, bet čia nebuvo tas atvejis. Nu, kas man sukniso reikalus, tai turbūt akivaizdu. Nu, vis tiek daugiau tikėsi iš Jameso Nanali, visai kitokio jo vidurkiai. Tas pats Nikola Melį tikrai ne savo galimybių riboj sužaidė. Ir atkreipčiau dėmesį į Nikola Milutinovą, kuris be jokios abejonės ir Kazio, ir mano rekomendacijomis, ir turbūt čia nereikia būti jokių super išvalgių, bet kas šiek tiek domis Eurolygą rekomenduotų, yra arti būtino pirkti šią savaitę, bent jau arti būtino pirkti. Kaina nesiekia pusės milijono, čia klaustukų net nėra iš esmės. Žmogus, kuris atsigauna ir akivaizdžiai atsigauna po traumos ir kuo toliau tuo žais geriau. Viskas, pasakiau tiek apie tai, kas buvo, o dabar apie tai, ką padariau. Tai noriu... Parduodi. Eit. Ką? Mantą parduodi. Ne, Mantą aš pasilieku ir iki sezono galo aš jį turėsiu komandą. Mantas Kalnietis, be abejo, kad eina iš mano komandos aukštai iškeltą galvą į užtarnautą polisį ir aš galbūt daug ką nustebinsiu, galbūt daug kas iš manęs juoksis, mano must buy šią savaitę yra Night in Paris Lee. Paris Lee yra mano must buy žaidėjas šią savaitę, Monako komandos įžaidėjas, kurio kaina yra iš tikrųjų nedidelė, tai žmogus kainuojantis, kaip patys matot, 840 tūkstančių, bet Paris Lee
Artimiausiose rungtynėse Milane, tiksliau su Milano komanda namuose, turėtų žaisti apie 30 minučių, kaip nieko, tiek jis žaidė pastarąsias trejas rungtynės, net kai Mike'as James'as buvo, o dabar nėra nei jo, nei Leo Westermano, tai Parisly tikrai žais 30 minučių. Verta pastebėti, kad jo pastarųjų 5 rungtynių vidurkis yra 10,4 balo, bet paskutinės trejos rungtynės, kuris žaidė tas 30 minučių, buvo dar įspūdingesnės prieš Efesą plus 20, prieš Asvelį plus 20. Taigi paskutinės trejos rungtynės rodo, jog Parisly vaidmuo iškritus Westermanui išaugo žiauriai, o dabar, kai iškrito James'as, tai aš netgi rekomenduočiau ir apie Danilo Andjušičių pagalvoti tiem, kas bėdžiai, bet tiem, kas gali sau leisti 840 tūkstančių, o gali visi, nes aš galiu, tai rekomenduoju Parisly, aš jį turiu, vietoj Manto Kalniečio. Wow. Šiaip ir analizė ir viskas yra aukščiausio lygio, iš tikrųjų. Gal šiek tiek ir gailiuosi, kad aš jo nepasiėmiau savo komandą, bet, bet tikrai, tikrai sutinku su visais argumentais ir žiūrim, kaip Milano prieš Milano jums seksis. Ir kitas mano pakeistas žaidėjas buvo Mike'as James'as, čia vėlgi akivaizdi priežastis, trauma, jis nežais. Ir prisipažinsiu, pirkinys vietoj Mike'o James'o buvo tiesiog kaip seno ruso milijardieriaus. Aš čia pasielgiau kaip tiesiog Kazanės Unix'o savininkas. Очень интересный американец Азия Канан. Ну, давайте попробуем, курва. Tai vat, aš lygiai taip pat nusipirkau Азия Кананą. Aš nieko labai nemaščiau, aš labai nesukau galvos, tai tiesiog yra žmogus, kurios skaičius, aš kaip normalus rusas, matau, man įdomu, aš pirku šaibų yra. Ir viskas, ir aš tokiu būdu pasiemu Азия Кананą, už pusantro lemo laukiu šio 15-20 balų. Ok. Gal su pirmu buvo labai lengvas, tik antras nežinau, žiūrėsim tiesiog coin flipas turbūt. Aš toliau su savo keitimu tavo komandai. Aš dar biškį prie Keno, gal temos trumpai pasiliksiu, aišku, kažkiek aš, nu, nebuvo taip, kad jau visai šoviau ir ėmiau bet ką, tai nėra atsitiktinai vienas brangesnių žaidėjų, čia galit matyti, ką jisai renka paskutiniu metu, nu tai pirmiausiai pažiūrėkit, kiek jisai žaidžia, 3-1 minutė, 2-6, jis daug lošia, jis daug meta, jis atlieka va, paskutiniam grajui 15 metimų, iš kurių tik 6 pataikė, ne? Jis meta daug taškų ir jis renka tuos balus, tai kaina nėra atsitiktinė. Jo, jo tritaškių taiklumas turbūt tik tais vienintelis dalykas, kuris nu, gal ilgajam laikotarpiu neliks toksai, bet nėra blogas pasirinkimas, Makabi gynyba ne kažkoks ten jau labai geležinis dalykas. Aš toliau tavo gardų liniją destroyinu iš pagrindų ir iš tavo komandos išimu Elio Kobo. Šis žaidėjas važiuoja žaisti prieš Baskoniją, kurie taršė Lekavičius, taršė Kalnietis, kol žaidė, būtų taršė ir visi kiti, kas tik nebūtų tingėję, nes ten būtent, būtų. Būtent, labai, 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 labai kenki ir nežinau, kodėl taip darai, ką tu geresnė surasi. Ir aš labai panašus mano argumentai yra kaip tavo, tiesiog, kad aš įdedu tavo, aišku, ne Lučičių, nes jis nėra gynėjas, bet įdedu to Corey Waldenį. Jis kamulio turės daug, savo rankose ir važiuoja jie į Anadolu, tiksliau žais namie prieš Anadolu FS ir nu, savaime suprantate, tai reikia pasižiūrėti pasinės kelias varžybas, kas prieš jo žaidė, tai gynėjų grandyje visą laiką atsiranda kažkas, kas na, daugiau ir mažiau šauna ir ten nebuvo kažkokie jau ultrastarai, tai Lapravitula sužaidė visai neblogai tas pats Paris Lee, kurį tu minėjai, tenais prišėrė FS-ui, tai nu, akivaizdu, kad jų gardai negintis ten susirenka, jie renkasi tiesiog laimėti polimu. Tai aš kažkaip tikiu, kad Corey Waldenas iš, nėra jis kažkokioj dobėj, jis renka ganėtinai vidutinius skaičius, bet čia kažkam reikės imtis iniciatyvos ir jis ir Vladas Lučičius, manau, turės tempt komandą. Tai tiesiog turbūt teisus, aš bandau tau labiau pakenkti, negu tau padėti kažkaip, bet Corey Waldenan ir esu pasižymėjęs kaip žmogų, kurį ir kitiems žmonėm norėjau pažymėti, tai juo tikrai tikiu, ne dėl to, kad tau kažkaip padnoškia, nečiau pakišti. Nu, akivaizdu, kad laukia labai įdomi kova ir keitimų sekcijoje vietoj
vietoj mano žvaigždės Okobo ateina Voldenas, vietoj tavo vieno ryškesnių Jabuselės tavo žvaigždžių kontoroje ateina Lučičius. Mes dabar galim netgi turbūt abi komandas, taip žmonėm, tiek Kazio, tiek mano, bum, į ekraną parodyti, žmonės gali pasilyginti tas komandas ir gal net komentaruose parašyti, kurio komanda šią savaitę surinks daugiau taškų, paspėliot, paprognozuot. Aišku, mano komanda turi daugiau silpnų vietų, mano komandos biudžetas yra mažesnis. Tiesą sakant, aš netgi ką bandau daryti dabar ir darau tai sąmoningai, prieš rinkdamas į žaidėjus, tą patį beje daro ir Kazys, stengiamės nepirkti tų, kuriuos turi varžovas. Kad tos komandos būtų kaip įmanoma skirtingesnės. Kiek galima, aišku, su mano biudžetu, tai netrukus aš tiesiog net nebegalėsiu bandyti pirkti tų pačių žaidėjų, nes aš tiesiog perku 25-mečio turgui mėsą, o tu jau tvarkingai važiuoji ir jau tą supakuotą gražiai. Benedikto turgė. Jau gatavą, tu jau gatavą pirki. Nu tai taip, čia ir tu norėjai Sandą Dekolą šią savaitę ir aš be abejo imčiau Milutinovą. Kaip ir jūs visi žiūrintis šią transliaciją, bet tai bus tiesiog įdomi. Taip, nu, o dabar galvoju, tavo must-buy, sakai, tokio iškaus nėra, ne? Ne, aš paminėjau Bentilą, kaip, aišku, tokį jau visiškai X-faktorių. Tai nesikartojam labai. Reiškia, mano must-buy, aišku, Paris Lee, aš gal dar savo must-sell bandau tada šią savaitę įvardinti, kadangi dar turim pasakyti ir ką tikrai parduotume, tai be traumuotų žaidėjų, kurie akivaizdu, ten ir Šengelėje greičiausiai reikia pardavinėti, nerizikuoti ir Mike James, aš dar šią savaitę ne iš traumuoto, tiesiog aš parduodu Jordaną Lloydą, nors jo pats komandoje neturiu, bet mano must-sell būtinas parduoti žmogus yra Lloydas, jo kaina didelė, jis kainuoja beveik 1,800,000, tai priklauso absoliučiai elitinių žaidėjų kategorijai mūsų žaidime. Paskutiniai du jo turai prieš silpnas komandas Panathinaikos ir Cervenas Vezda, kuris žaidė po 30 minučių, metė nemažai metimų, tai nebuvo tos rungtynės, kuris įtaupėsi, bet tai buvo prasti mačai, 9 ir 5 balai, daug prametė, atrodė silpnai, dabar Jordanas Lloydas važiuoja žaisti su Feneriu, kur turi Feneris platų pasirinkimą gynėjų grandį, stiprius kūnus. Na ir kažkaip, man atrodo, kad 1,800,000 žaidėjas, kur jau turi rinkt vos net 20 balų, nu nepretenduoja, nesiperša mintis, kad jis tiek tenai paims ir sukrapštys Rusijoje žaidžiant prieš Fenerį. Aš sakau, Jordan Lloyd must buy šią savaitę. Must-sell, turbūt. Must-sell, būtinas parduoti, atsiprašau. Aš ganėtinai panašia logika vadovaujuosi. Ir aš imu praeito turo MVP. Kaip pas mane komandai dar už praeito turo MVP tiesiog padarė fiasko, taip aš manau, kad Vezenkovas nepadarys fiasko, jis aišku yra kitos klasės žaidėjas nei Santeras. Bet Vezenkovas važiuoja į Cervena Zviesdą, ten jau atsigavo ir Aronas Vaitas, ten yra ir Kaliničius, ten yra kitų aukštų vyrų ir ta gynyba yra ganėtinai pajėgi, manau, išgaudyti tos trajekus ir tos jo offensive reboundus, kuo visi pasižymė tokiu hustle, tokiais epizodais, tai vėlgi jisai turbūt surinks padorę sumą taškų, bet gal tai nebus jau 39 balai ir kiek jisai surinko praeitą savaitę, tai nu aš tiesiog jį parduočiau, nes už tą pinigų sumą 1,9 milijono yra ir Klaiburnas ir daug kitų forwardų, ką galima pasimti, jeigu jūs dar neturite. Tai va. Nu dabar, kai pasakėjai tą paskutinį sakinį, tai taip iš karto reabilitavaisi mano akise, nes visa kita atrodė, nu, kai pasakėjai, kad galima pirkti tarsi geresnius, tai sutinku, yra ir Klaiburnas, ir Jezonija, ir Šildzas, ir Jabuselė, ir ten kas tik nori, mes aišku maivomės ten su Jabuselės pavardė, bet šiaip tai Vezenkovas stebėtinas stabilumą rodo. Dabar 5 paskutiniai grajais neturėjo nei vienos dobės iš esmės. 19 balų vidurkis, dabar dar specialiai pažiūrėjau, 26, 20, 13 ir 36. Lyg ir nėra daug motyvų jo parduoti. Jeigu nebūtų Klaiburnas pigesnis, sakyčiau, kad neparduokit. Dabar, okei, pateisinai tuo. Čia tiesiog vat, bus dar vienas dalykas, į ką pasižiūrėsim kitą savaitę, kaip čia galėsim pažvengti šito, kaip surinksis į Cam 5. Jo.
Gerai, tai tokios įžvalgos visai pabaigai galim dabar šį antradienio vakarą, kai rašinėjom šitą apžvalgą, pasakyti, kas jūsų nuomonė yra labiausiai verti pardavimo ir pirkimo šią savaitę. Šią savaitę kol kas šį antradienio vakarą labiausiai perkamas žmogus yra Nikola Milutinovas, 440 žmonių jau, 440 komandų papildė Nikola Milutinovas. Viskas logiška, žmogus pigus ir žmogus sugrįžtantis. Antroje vietoje Vasilija Micičius, 300 pirkimų, o tai mane šiek tiek nustebino. Aišku, Micičius turėjo tarsi ir neblogą praėjusią savaitę, tiesa, bet tai vis dar yra brangus žaidėjas, turėjęs duobių, bet labai daug žmonių jį susigražina. Nu, jisai, nežinau, prieš Barsą aš kažkaip manau, kad jisai, nežinau, net prieš sezoną tų interviu Urbono darytų, atrodo, kad jisai šiek tiek tokį kaip turi čipą ant pėties, ar ne, ar nori Šarui parodyti, kad jisai be reikalo buvo ten kaip ir šeštas žaidėjas tam Žalgirį prie Pangoso. Ir jisai visą laiką parodo rezultatą prieš Barsą, dabar jie važiuoja Müncheną, ar jisai, ar Baubuo, ar Larkina žais, ar ten Bryantas, nu, nežinau, sunku pasakyti, bet, o gal tiesiog žmonės perka ir tiesiog laikys iki sezono galo ir viskas. Tai žodžiu, masiškai jį jo. Perka, tai jis praeitą sezoną prieš Bayerną per dvejas rungtynės surinko 19 ir 7 balus prieš Andrėją Trinkierį komandą. Įdomiai, šitas mane gal šiek tiek nustebino, kaip daug perka Micičių. Sigma, trečioji vietoj, 274 pirkimai, o Kobo ketvirtas, 254, Dekolo daug kas perka, aš irgi svaršiau jį pirkti, bet tu jį turi, tai dėl to atsisakiau, 213, Klaiburnas, 209 pirkimai, nu jau dabar labai panašiai. Ir taip pat dešimtukė dar Aleksėjų Švedas, Markusas Eriksonas. Eriksoną, tarp kitko, aš pateisinu, Eriksonas, žiūrėjau jo paskutinės rungtynės prieš Milaną, iš tikrųjų labai akivaizdu, kas Alboj dabar grėžia pagrindinius muikų ir kokius metimus atlieka, su kokiu pasitikėjimu, kokiu tikslumu tai daro. Manau, kad kuo toliau, tuo labiau bus kamuolys Eriksono rankoje. Dabar jis kainuoja viso labo apie 1 200 000, tai dar vienas žaidėjas, kurį irgi rekomenduočiau įsigyti, ir jis dešimtukė perkamiausių yra. Nepirkis. Nu, labiausiai parduodamas, masiškai, Darūnas Hilliardas, 900 komandų jį pardavė, viskas logiška, žmogus traumuotas, Maikas Džeimsas irgi antroje vietoje. Brendas Deivisas parduodamas trečioje vietoje, žmogus sugrįžtantis, tiksliau jau ir sugrįžęs prieš Efesą, bet 176 žmonės jį pardavė. Taip pat Mario Jezonija labai parduodamas. Tornike Šengėlį, 150 pardavimų. Vėlgi, žmonės nežino, žais ar nežais. Tavaresas parduodamas labai, 120 pardavimų. Nanalis 100. Tai tiki žmonės, kad Šaras Tavaresą eilinį kartą ekspozins, kaip sakant, gynyboje. Tai, na, jo, įdomu, labai fainai. Žiūrėsim, tai reiškia, kad... Plus dar Tavaresas brangiausias centras šiuo metu, žinai, tai dar ir dėl to. Taip. Taip, be abejo. Va, ir žinai, kad dar tik pastebėsiu, žmonės masiškai parduoda Zoraną Dragičių, 111, man klausimas, kodėl jie jį prisipirko, kaip tu galvoji, gal yra paaiškinimas tam? Ačiū už transliaciją, iki. Sibet, Sibet, lažybos, lošimo automatai, ruletė. Neatsakingas lošimas gali sukelti priklausomybę.